kaimą, atvažiuoja kovos su narkotikais. Skyriaus inspektorius ateina pas ūkininką ir sako, vienu žodžiu taip, aš čia iš kovos su narkotikais skyriaus, man reikia patikrinti jūsų laukus visus. Patikrinti laukus, ar jūs čia neauginat kur nors narkotinių medžiagų, opiatų, agonų ar kitų dalykų. Ūkininkas sako, tai nėra problema, va, sako, eikit. Ką jau čia sako, ką čia, man nėra kas liep, sako, va, visur gali, tai va, tik tai, žiūrėkit, vieną už tų krūmų į tą lauką, neikit ir viskas. Tas sako, tu kerti mintį, išsitraukia pažymėjimą, tu pažymėjimą mano matai. Aš su šito pažymėjimu galiu eiti kur noriu, kada noriu ir man nereikia jokio leidimo klausti. Galiu ten eiti ar negaliu eiti, ar tu supratai? Ūkininkas sako, ne, nu tai jeigu su tokio pažymėjimu, tai aišku, jūs galite eiti kur norite, aš atsiprašau. Eikit. Ir tas eina per laukus, nuėjo kažkur, gal už 10 minučių, žiūri, išlėka tas inspektorius, o iš paskos būlius įsiūtis. Dūmai rūksta, o tas bėga, ūkininkas, ei, tu jam pažymėjimą parodį, pažymėjimą.